Malonus gamtos globėjai, bet ir įtariai. Iš tikrųjų, mano pranešimas tikrai labai skirsis turbūt nuo kitų, nes jeigu jums medis yra tokia ekologinė buveinė, vabaliukai, paukšteliai, kita gyvastis, tai man medis, ypatingai medis milžinas, tai yra protėvių vėlių buveinė, įskrendanti dausas. Maldos kelias į aukštybės ir labai senų laikų turbūt šventovė, kuria būdavo bendraujama su dievų pasauliu. Na, viską tą galima apibendrinti vienu žodžiu – mitologizavimas. Tai reiškia ypatingas sureikšminimas, dvasinių tokių reikšmų suteikimas. Šiaip apie medžius milžinus kalbėt Vilniuje kažkaip labai morališkai sunku, nes mano akise buvo nukirstos paskutinės milžinės tuopos prie Baltojo tilto, o prie jų kažkada sielininkai pririšdavo savo lynus, kad sielius išrident iš neries. Mačiau, kaip paskutiniai beržai čia antakalniai, kurie vedė į Nemenčinės plentą, buvo nukirsti. Ir taip pat šimtamečiai buvo. Taip, na, sakykime, Pohuliankoj, Basanavičiaus gatvėje, tai taip pat tuopos paskutinės, ne taip senai, dar kelmai tebėra. O Pohulianka net pavadinimą buvo gavusi iš to, kad tai buvo miestelėnų pasivaikščiojimo kelias. Va, kai nuvažiuoji į užsienį vienur ar kitur, pasidairai, nu, sakykime, eini Vroclavo gatve, žiūri toks senolis, išdrevyjas, šakos apdžiūvusios, bet jos sutvirtintos, paremtos, ten kažko. O jau Ciurche, upės pakrantė, ežero pakrantė, tai tie medžiai, nu, taip rūpestingai suremontuoti, kabutėse, aišku. Taip ją prižiūrėti. Žinoma, ženkliukas, kad tai gamtos paminklas. Vilniuje mes nieko neturime panašaus. Nu, Sereikiškių parke, sakykite, tas pusiau apdžiūvęs ąžuolas. Ir viskas. Kodėl taip yra? Patologiška neapykanta medžiams iš mūsų miesto savivaldybės. Labai aišku, ten vilniečių nėra. Mus valdo variagai. Ir todėl tas ryšys su gamta, su miestu yra labai pragmatinis, vienintelis tik tai dalykas. Ar ne per to, kad šiai leidžiuosi į diskusijas? Gerai, gerai. Gerai, tada atsiversiu, ką buvau pasirašęs. Žinoma, aš negalėsiu paskaityti, nes man tuoj parodys tą geltoną kortelę, kaip futbolo aikštį. Taip, paukščių takas, kuris su medžiu tuo simboliu triekėsi. Sako, paukščiai skrenda į dausas, o žmonių vėlės taip pat į dausas. Iškia tikrai tas kelias, kuris dabar jau blėsta, kada naktis pradėjo trumpėti, bet rudenį vėl pradės ryškėti. Ir yra tas mitinio medžio provaizdis. Na ir nepaprastai mes matome, iškia, tas variacijas. Aukštaitijoje čia važiavau keliuku, žvirkeliuku ir viskas turėjau staptelti. Ir pamačiau kalvio darbą, kuris nesimokė jokioj meno akademijoje, jokių kursų nebaigė, bet paėmė geležės gabalą ir iš karto nukalė šedevrą. Tai yra tobula harmonija su aplinka. O štai kuo mūsų tautodailė yra išskirtinė, ypatinga. Tobula harmonija. Na ir labai užsienio svečius nustebina, kai aš nusivežu į Girdiškės bažnytėlę. Visai netoli Poškos baublių. Taip, bemaž prieš 100 metų čia sugalvota buvo altorius padaryti iš ąžuolo šakų. Va, tada kai mano svečiai pasižiūri tos altorius, pasako, dabar mes suprantam lietuvio pasaulėjautą. Jūs tikrai
širdį esat gamtos vaikai. Todėl ir pirmas mūsų muziejus yra medija. Galima drąsiai sakyti, kad lietuvių kultūra yra medžio kultūra. Kultūra ir gal tik tai, sakykime, iš geležies. Tai kalavijas nukaltas ir noragas. Iš akmens girnos. Viskas kitkas iš medžio, aplinkui mus medis, namai iš medžio, visi įrankiai iš medžio. Na, žodžiu, akivaizdu, kad ir nupjautas medis visur praverčia, viskas, bet priesakas yra labai aiškus. Nupjovė medį, pasodink ir ne vieną naują. Kaip sakydavo seniau, kad kiekvienas vyras turi pastatyti namą, pasodinti medį, užaugint sūnų. Yra tokio ciklinio laiko samprata, kuri yra kiaurai persmeikusi mūsų visą etninę kultūrą. Kartu ten labai svarbu, kad yra gyvybės idėja užkoduota ir didžiulė pagarba gyvybei. Na ir štai dabar tos medžius milžinus įvairiuose Lietuvos vietose mes kartais matome dar labiau sureikšmintus. Sureikšmintus aš štai tokiu ženklu, dvasingumo ženklu, koplitėlė įkelta į, matot, ąžuolą, senolį, kelių šimtų metų ąžuolio tiesa, čia konkrečiu atveju tai bežymi tik išnykusi kaimą, šis ąžuolas ir ta koplitėlė. Bet kitados tai buvo turbūt krikščionybės kelias į Lietuvą. Pabandysiu aš keletų pavyzdžių ir įrodyti tą reikšmę, kad tokia tradicija, štai dievdirbio išdrožta koplytėlė buvo be galo reikšminga, reiškia, nes paminėjau, kad kažkada tai medis buvo maldos kelias dievopi. Ir ta funkcija išlieka iki mūsų dienų. Na, žemaičių štai tokiam kūrinį, rojaus medis, aplink kurį visas pasaulis, o tas pasaulis pilnas garsų, pavasario garsų. Čia gal kokį šimtą paukštelių suskaičiuosim tuose šakose. Ir tas gyvybės lyg ir ratas čia užsidaro. Štai čia prie to rojaus medžio čia ir liūtas su elniu draugiškai čia susitinka. Taip, na jau, nekalbant apie Jėvą su Adomu. Taigi, senuose graviūrose, kurios kalba apie baltų senosios religijos įvaizdžius. Čia mato pretorijos piešiniai, kurie parodo, kasgi buvo daroma prie tokių medžių milžinų. Tai apeigos. Apeigos pagarbinant dievus. Aukos dievams turbūt. Štai va tokie suaugę medžiai jau ypatingai jie išskiriami, netgi mūsų laikus pasiekė tikėjimai, kad pralindus pro tokį tarpą, ar bent ten ranką skaudančią padėjus, pagyja ir, reiškia, visos nelaimės lieka vienoj pusėj medžių, o žmogus į kitą pusę išeina atsikratęs visų bėdų savo ir blogų minčių. Ir ten matot taip pat, reiškia, tokį naivų piešinėlį, kaip, reiškia, matyt auką, paliekama dievams tokiame medyje, ar tai būtų medaus korys, ar ten nudobtos meškos kailis, ar dar kas nors. Tai tie pretorijos čia Prūsijos šaltiniai. Šaltiniai be abejo tas rodo religijos ištakas. Ir toliau istoriografiniai šaltiniai jau mums aprašo apie šventovės susijusias su medžiais. Čia garsioji Prūsų Romuva. Kaip mato čia visas žinių miestelis aplinkui. Išaugęs ir, bet svarbiausia yra tas medis, tai ąžuolas, kurio šakose, kaip aprašymas sako, galiu net pacituot, štai Grunau Prūsijos kronikoj, taip jis aprašomas.
Rikajoto ąžuolas. Didelis, storas, aukštas, galingas, kuriame velnės varė savo apgaulę. Čia krikščionis rašo. Ir kur buvo įtaisyti dievaičių stabai, visada būdavo žalias. Žiemą ir vasarą. Ir ąžuolo vainikas aukštai buvo toks platus ir lapija tokia tiršta, juk lietaus ne vienas lašas per ją neperlydavo. O aplinkui iš visų pusių buvo iškabinėtos gražios uždangos per vieną ar du, tris žingsnius nuo ąžuolo, kokių 7 uolekščių aukščio. O ąžuolas buvo padalintas į 3 lygias dalis, kurių kiekvienoje nelyginant tam tyčia padarytame lange stovėjo dievaičio stabas ir priešai save turėjo ženklą. Na, tu dievaičio stabai, tai aukščiausių dievų trejybė būdinga visiems indoeuropiečių religijoms, toms prigimtinėms religijoms – Patrimpas, Perkūnas, Patulas, kurie atstovauja skirtingas įsivaizduojamojo menamojo pasaulio sferas. Na, vėliau šitą prašymą kartoja ir kiti visi rašytojai, kurie tik tai mini senąją baltų religiją. Tai štai todėl palaipsniui, reiškia, susiklosto tą tokią tradiciją ir aplinką, savo gyvenamą aplinką, ba įvardyti mitinių būtybių, o tai yra gamtos jėgos, personifikuojamos jos, artinamos prie žmogaus. Na ir medžiai, kurie aplinkui sodybą auga, įvairūs. Nes kiekvienam vis būdavo suteikiama savo prasme, savi dievai ten įsivaizduojami prie jų. Kai kuriuose kryžuočių kronikose paminėti dalykai, kad lietuviai tokie buvo naivoliai, kad garbino gamtos objektus. Jiems ten šventas buvo ir medis, ir upelis, ir akmuo, pavyzdžiui. Tai yra ir kartais kartojimas šitie kryžuočių kronikų žodžiai ir mūsų laikais, ypač žurnalistiniuose tokiuose pasakymuose. Tai juokinga yra, nes nė vienos pasaulio religijos nėra tokios, kuri garbintų objektą kokį nors iš gamtos paimtą realų. Garbinama yra dvasia, kuri pasireiškia ar prie medžių, ar prie akmens, ar kokioje nors gamtos kitame objekte. Taigi, tai yra religijos abecėlė.